Šiandien leidžiamės į kelionę po Žemaitiją ir vykstame į Tirkšlius. Nedidelį miestelį Mažeikių rajone, įsikūrusi visai netoli Mažeikių. Iš pirmo žvilgsnio tai ramus jaukus miestelis, tačiau jo istorija kur kas gilesnė. Ji gali pasirodyti tiesiog pravažiuojant pro šalį. Taigi pažvelgsime į Tirkšlius ne tik kaip į miestelį šalia Mažeikių, bet kaip į vietą menančią šimtmečius. Juolab, kad šis miestelis yra 2026 metų mažoji Lietuvos kultūros sostinė. Taip, šiandien užsukome į nedidelį Mažeikių rajono miestelį, būtent Tirkšlius. Palyginus tai yra senas miestelis, šaltiniai teigia, kad miestelis įsikūręs 16 amžiaus pradžioje. Ir pavyzdžiui, 1706 metais Tirkšliai yra minimi Livonijos ir Kuršo žemėlapiuose pavaizduoti. Miestelis yra įsikūręs prie upelio, ir taip pat šalia kelio Mažeikiai Plungė. Nedidelis apie 1500 gyventojų, tačiau įdomus istorinis miestelis. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, ir kaip visada šį bei tą papasakosime. Ir be to dar reikia paminėti, kad šiais metais, 2026-aisiais, Tirkšliai būtent yra Lietuvos mažoji kultūros sostinė. Tai irgi labai svarbus dalykas. Važiuodami vos kelis kilometrus į pietus nuo Mažeikių patenkame į Tirkšlius miestelį, kuris geografiškai glaudžiai susijęs su Mažeikių kraštu, bet kartu turi savitą ramesnę Žemaitijos miestelio veidą. Tirkšliai įsikūrė apie 6 kilometrus į pietus nuo Mažeikių, prie svarbių kelių jungiančių šį kraštą su Mažeikiais, Viekšniais, Seda ir Nevarėnais. Tirkšlių istorija prasideda gerokai anksčiau, nei miestelį iškylo dabartiniai pastatai. Istoriniuose šaltiniuose Tirkšliai minimi nuo 13 amžiaus. Tai reiškia, kad šis vardas jau daug šimtmečių gyvena Žemaitijos istorijoje, iš pradžių kaip vietovė, o vėliau kaip augantis dvaras ir miestelis. Tokie seni paminėjimai leidžia į Tirkšlius žvelgti ne tik kaip į dabartinę gyvenvietę šalia Mažeikių, bet kaip į vietą, kuri išsaugojo tęstinumą per karus, marus, valdžių kaitą ir įvairius istorinius lūžius. Miestelio pavadinimas tapo tarsi gija, jungianti senąją Žemaitiją su šiandien čia gyvenančiais žmonėmis. Miestelis, žinoma, yra seniūnijos ir parapijos centras, o jo kasdienybėje iki šiol jaučiama sena mažųjų Lietuvos miestelių tradicija – gyventi neskubant, bet saugant ryšį su vieta. Nuo 16 amžiaus pradžios Tirkšliai jau minimi kaip miestelis ir dvaras. Tai buvo išties svarbus lūžis, nes vietovė ėmė įgyti aiškesnę administracinę, ūkinę, socialinę struktūrą. 1569 metų Tirkšlių dvaro ir miestelio inventorija jau yra įrašyta turgavietė, smuklės, miestelio sklypai, žemės ribos ir žinoma gyventojai. Tai rodo, kad Tirkšliai tuo metu nebuvo atsitiktinė gyvenvietė. Čia vyko prekyba, formavosi miestelio centras, žinoma, augo ir bendruomenė.
Kaip ir daugelį Lietuvos miestelių, Tirkšlių istorijoje svarbią vietą užima bažnyčia. 1612 metais Tirkšlių bažnyčiai buvo dovanota žemės, o 1616 metais Lietuvos didysis kunigaikštis ir Lenkijos karalius Zigmantas Vaza paragino Tirkšlių seniūną pastatyti bažnyčią. Nuo tada parapija tapo viena svarbiausių miestelio atramų. Žinoma, per šimtmečius bažnyčia keitėsi, buvo perstatoma, degė ir vėl pakyla. 1936 metais senoji bažnyčia sudegė, tačiau gyventojai neliko be savo šventovės. 1937-39 metais pastatyta dabartinė mūrinė vienabokštė neogotikinė Kristaus karaliaus bažnyčia. Ir ji iki šiol yra vienas ryškiausių Tirkšlių atpažinimo ženklų. Įdomu paminėti, kad bažnyčios bokšte buvo pakabintas 1297 kg sveriantis varpas. 1939 metais nulietas Liepojoje, Latvijoje, o 1939 metais naująją bažnyčią konsekravo vyskupas Justinas Staugaitis. Tirkšlių istorija nebuvo rami. 18 amžiaus pradžioje miestelį skaudžiai palietė Šiaurės karas ir 1710 metų maras. Šaltiniai rodo gana dramatišką miestelio nuosmukį. 1640 metais Tirkšliuose buvo 46 šeimos ir net 33 karčiamos. O po karo ir maro 1710 metais liko vos keli dūmai, taip anuomet buvo vadinami apgyvendinti ūkiai ar sodybos. Šie skaičiai padeda suvokti, kad miestelio istorija tai ne tik datos ir pastatai, tai žmonių likimai, praradimai ir žinoma gebėjimas atsitiesti. Miestelis išgyveno laikotarpį, kai galėjo visai sunykti, tačiau vėliau atsigavo. Tirkšlių kapinių koplyčia tai vienas tyliausių, bet kartu labai iškalbingų miestelio istorijos ženklų. Medinė koplyčia kapinėse pastatyta 1862 metais, o pačios kapinės čia įsteigtos dar 18 amžiaus pabaigoje. Koplyčia išsiskiria savo medinę liaudies architektūrą ir išlikusiamis sakralinėmis vertybėmis. Joje saugoma gana daug senų skulptūrų. Ant koplyčios stogo išlikęs 19 amžiaus ornamentuotas kryžius su vėtrunge. Prie Tirkšlių parko prieigų lankytoją pasitinka ne tik gamtos erdvė, bet ir miestelio atmintis. Čia įrengti stendai ir istoriniai ženklai tampa savotiškų įvadų į Tirkšlių praeitį. Prieš žengiant į poilsio zoną žmogus pirmiausia pakviečiamas sustoti, perskaityti ir prisiminti. Tai nėra vien informacija turistui, tai miestelio pasakojimas apie save. Nuo pirmųjų rašytinių paminėjimų, dvaro ir Važinskių giminės, pirmosios bažnyčios, Šiaurės karo ir maro metų, iki 1863 metų sukilimo, kapinių koplyčios, medinės sinagogos, nepriklausomybės laikotarpio, pokario tremčių ir pokario pokyčių. Tirkšlių miestelio žalioji erdvė, tai yra pušynas ir poilsiavietė, yra ta vieta, kur miestelio istorija pereina į kasdienį žmonių gyvenimą. Jei bažnyčia, koplyčia ar senoji sinagoga pasakoja apie Tirkšlių praeitį, tai parkas ir pušynas kalba apie dabartį, apie poilsį, bendruomenės susitikimus, šventes ir paprastą norą pabūti gamtoje.
Ši vieta nuo seno buvo žinoma mėgstama vietinių gyventojų. Čia žmonės rinkdavosi švęsti, pailsėti, pasivaikščioti po mišką. Pušynas beje priskiriamas rekreaciniai miškų grupiai, jame įrengti pasivaikščiojimo takai, atokvėpio vietos, pavėsinės, supynės, krepšinio aikštelė ir žinoma lauko estrada. Pušyno takai, medžio kvapas, atokvėpio vietos ir šventėms pritaikyta aplinka išties kūrė natūralų miestelio traukos centrą. Pastaraisiais metais planuota dalį Tirkšlių miško dar labiau pritaikyti lankytojams, atnaujinti apie 2 km pėsčiųjų takų, įrengti rodykles, informacinius stendus ir žinoma atnaujinti poilsiavietės. Svarbu pasakyti, kad buvo įgyvendintas projektas sumanus Pušynas poilsiui, kurio tikslas sutvarkyti Pušyno teritoriją bei pritaikyti gyventojų ir turistų poreikiams, žinoma pasitelkiant išmaniąją infrastruktūrą. Jau nuo seno Tirkšlių pušynas yra apipintas legendomis ir padavimais. Čia vyko kovos prieš kalavijuočius, sukilėlių susibūrimai, partizanų mūšiai, paslaptingas atsiskyrėlio gyvenimas ir daug kitų įvairių legendų ir pasakojimų. Pušynas visais laikais traukė ir poilsiautojus, tačiau visada išliko paslaptingas. Pušyne vyksta edukacijos, konkursai ir kiti įvairūs renginiai. Reikia pasakyti, kad parke veikia nemokamas belaidis internetas. O norint supažindinti lankytojus su Tirkšlių miestelio istorija, įrengta medinių stulpų tvorelė, ant kurios pritvirtintas akmeninėse plokštėse užfiksuoti istoriniai miestelio fragmentai, taip pat įrengtos brailio rašto lentelės. Šie memorialiniai stendai prie parko prieigų tampa ne tik atminimo ženklais, bet ir bendruomenės pastanga kalbėti su kiekvienu atvykstančiuoju, priminti, kad Tirkšlių pušynas yra ne vien poilsio vieta, bet ir gyvos atminties erdvė. Po didžiųjų sukrėtimų Tirkšliai pamažu atgyjo. Vienas svarbiausių miestelio atsinaujinimo ženklų buvo švietimas. 1750 metais Tirkšliuose įsteigta parapinė mokykla. Tokios mokyklos anais laikais buvo labai svarbios. Jose vaikai mokėsi tikybos, skaitymo, giedojimo, kai kur rašymo ir skaičiavimo. Vėliau 1867 metais carinės Rusijos valdymo laikotarpiu Tirkšliuose įsteigta valdinė pradžios mokykla. XIX amžiuje Tirkšliai tapo svarbiu vietos centru. Nuo XIX amžiaus iki XX amžiaus pirmosios pusės miestelis buvo valsčiaus centras. Čia vykdavo dideli turgus ir prekymečiai, veikė krautuvės, smuklės, amatininkai, o miestelio gyvenimas sukosi aplink administraciją, prekybą ir bendruomenės ryšius. Tirkšlių istorijoje atsispindi ir didieji Lietuvos pasipriešinimo cariniai valdžiai įvykiai. 1863 metų sukilimo metu prie Tirkšlių sukilėlių būriai kovėsi su Rusijos imperijos kariuomenė. Vėliau spaudos draudimo metais Tirkšlius pasiekdavo draudžiamoji lietuviška spauda, kurią gabeno knygnešiai. Taip miestelis tapo ne tik prekybos, bet ir tautinio sąmoningumo vieta.
20-ojo amžiaus pradžia Tirkšliams buvo nerami. Pirmojo pasaulinio karo metais miestelį palėtė fronto judėjimas, okupacinės valdžios, gyventojų sukrėtimai. 1915 metais Tirkšlius buvo užėmę vokiečiai, vėliau rusų kariuomenė, tais pačiais metais iš miestelio regioną buvo išvaryti žydai. Po karo, kuriantis nepriklausomai Lietuvos valstybei, Tirkšliai vėl atsidūrė svarbių įvykių lauke. 1919 metų kovą Lietuvos savanoriai prie Tirkšlių sumušė Sovietų Rusijos kariuomenės pulką. Tarpukariu miestelis išliko valsčiaus centru, veikė savivaldybė, paštas, ambulatorija, ir įvairios kitos įstaigos. Tirkšlių tapatybę šiandien saugo ne tik dokumentai, bet ir matomi ženklai. Vienas ryškiausių miestelio centre stovintis 5 širdžių koplytstulpis. Jo motyvas vėliau tapo ir Tirkšlių herbo pagrindu. 2004 metais, birželio 21 dieną, Lietuvos Respublikos prezidento dekretu buvo patvirtintas Tirkšlių herbas. Mėlyname skyde vaizduojamas sidabrinis stulpas su 5 raudonomis širdimis. Šiandien Tirkšliai tai ne tik istorinis miestelis, čia veikia mokykla, biblioteka, kultūros centras, parapija, vyksta įvairūs renginiai, tęsiamos tradicijos. Tirkšlių kultūros centras puoselėja mėgėjų meno veiklą, organizuoja šventes, edukacijas, vaikų stovyklas, užgavėnes, vasaros, kalėdinius ir velykinius renginius. 2026 metais, kaip jau minėjome, Tirkšliai paskelbti viena iš Lietuvos mažųjų kultūros sostinių. Ir toks įvertinimas rodo, kad miestelis šiandien ne tik saugo praeitį, bet aktyviai kūrė dabartį, stiprina vietos kultūrinį identitetą, telkia bendruomenę ir, žinoma, garsina Mažeikių kraštą. Ir pabaigai pasakysime, kad miestelis driekiasi prie Viešėtės upelio, o platesnė Tirkšlių seniūnijos teritorija siejasi ir su Ventos kraštovaizdžiu. Būtent Venta teka šiauriniu seniūnijos paribiu. Šis kraštas išsiskiria miškais, atviromis Žemaitijos lygumomis, upelio vagomis ir keliais, kurie nuo seno jungia aplinkinės gyvenvietės. Taigi, pažinti Lietuvą verta ne tik per didžiuosius miestus, bet ir per tokius miestelius kaip Tirkšliai. Kaip sakoma, Lietuvos pažinimas yra prasmingas, nes kiekviena vieta papildo bendrą šalies istorijos ir dabarties vaizdą. Taigi, iki kitų įdomių pažintinių kelionių.